Jaunas, kūrybingas ir tikrai kompozitorius, dainų autorius ir mums sukuria ir neduoda mėgoti, ramiai gyventi. Nes kiekvienas gal mes mokam kaip lakštinkalą suokšti, gal mes mokam dainuoti, bet kad suburti kolektyvą, kad suderinti mūsų visas emocijas ir mūsų toks gražus, brandus jaunimas,
Ir mūsų vadovas, ir aš jam tokią dovaną kuklę, ir aš jums visiems parodysiu. Va tokia gitara, kaip čia pavadinė, kad mūsų vadovas neperkaistų, kaip yra daug dirbantis, ir jaunimą žiūriu, kad nepavoktų, nes daug kolektyvų turi, kad jie ilgiau pasimatuotų temperatūrą ir būtų... O, gera dovana. Skambi gyvenimo daina, tegu ilgai netyla. Šiandien mes sveikiname jūs. Linkim kūrybinės sėkmės ir mylim. Ačiū labai. Jaunystė, grįžai iš toli. Mintis ir jausmus man jauki. Kas buvo brangu, patikėjau, slapčia branginau, nutilėjau, kaleidau svajonėse, nerealybėj, ko troškau, gaidžiau taip nebiliai. Šiandien tu man primeni viską. Tai buvo nekalta, tik siela sugelta. Gal buvo tai tikra, bet tarsi per stiklą. Lyg būtų anapus, jausmai tokie trapus, ir dužo lyg stiklas, ir sklaidėsi myglos. Likimas ir vėl daro savo, iš naujo viens kitą atradom. Bet metai diktuoja savas taisyklės. Mes turim melodijas, turim eiles ir turim savus jau išmintus takus. Ką turim, tą turim, kitaip jau nebus.